žmonės tiesiog mokomi iš tikrųjų pabusti, neįsivaizduojamai pabusti iliuzijai, bet realiai, ar ne? Ir pasikliauti vienas kitų lygiai taip pat, pagalbos tos pačios prašyti, nes jeigu mes kažko nepratę buvom daryti ir patys su savim kankintis, tai čia būtent yra tas laikas, kai, na, sakykime, mes esam tarsi kviečiami apsijungti, ar ne, ir į kažkokias tai grupės, bendruomenės ir panašiai. Tai va, tai nebijokim to daryti ir kaip minėjau, empatija ypatingai gali būti jums, nu, kaip sakau, toksai sudėtingesnis laikas, bet jauskit, nes dėl ko? Dėl to, kad ne tik tai savo kažkokie tai dalykai, na, kaip mes sakom, nepradirbti, nesuvokti ar ne, bet ir dar jaučiat, kas vyksta apskritai aplinkoje, tokia pasaulio našta tarsi užsikraunam ar ne, tai nenaikinkit savęs, nekankinkit. Ir visiems, ne tik empatams, visiems aišku, tai yra aktualu, kad mums būtina užsiimti savistabą, būtina užsiimti savipriežiūrą. Tiesiog aš nekalbu apie, kad ten būtinai kažkur tai medituoti, jogos kilimėliai ten kokie, ar ten dar kažkas, specialios kažkokios dvasinės praktikos, ne, aš ne apie tai. Tiesiog bet kas, smulkmenos jūsų kasdienoj, kas jūs tiesiog atstato, jeigu tai yra kažkoks pasivaikščiojimas, miškas, jūra, man atveju, ar ne, ten matote tikriausiai vis besidalinančią prie jūros dažnai būnu, tai yra ta erdvė, sakykime, jūs turite, aišku, savas erdvės, kuriuose jaučiatės labai gerai, kuriuose užsikraunat, gaunat netgi tam tikrą informaciją, bendraujat, susiharmonizuojat ir visaip kitaip, ar ne? Tai va, tai turėkit šitas tokias praktikas savo kasdienoj ir būtent sakau kasdienoj, kaip kasdienius įpročius, kaip tokias pauzes, nes irgi dalinaus, ar ne, kad pauzes mūsų dienoje būtinybė yra net planavimas savo dienos, ką ir aš darau, ne nuo darbai, bet nuo pauzių susidėliojimo. Ir čia turi būti, kai kalbam apie discipliną, ne tai, kad būtinai turiu atlikti darbą, ne, aš sakau, aš būtinai turiu atlikti pauzes. Va čia disciplina, šitame mokykimės. Ir kai šitame mes išmoksim discipliną turėti, tai natūraliai visa kita irgi savaime disciplinuosis pas mus. Ir va čia yra lengvasis būdas pakeisti ir padaryti pokytį jau tiesiog paprastais tokiais būdais. Ir tas tiesiog taikymas viso to, aišku, natūralu, kad išlengvins jūs. Nes, kaip sakau, intensyvumas jis nemažės, jis intensyvėja, procesas, laikas tarsi greitėja, spartėja, viskas greičiau praverda, prasisuka, svarbiausia neužlaikyti viso to. Ir ta va čia smagioji dalis, kad tas, kas sukyla, jis greitai prasisuka. Lygiai taip pat. Tai todėl sukilo, valio, pasidžiaugiam, padėkojam, kaip sakoma, kad pamačiau ir viskas ir paleidžiam, ar ne? Va tos energijos jos intensyvės ir nebereikalo ir naudokimės tiesiog tiem dalykam, kur kad greičiau, kaip sakoma, išlaisvinti save ir padėti kitiems išsilaisvinti. Ir todėl labai svarbu yra išmokti savo tą ramybę, kažkokį tylos tašką savyje atrasti, ką mes mokinamės intuityvios mentoriam ar ne, ar Sofijos kodų studentam, taip pat ašį va tą savo, ar ne, sutvirtinti, kad nebūčiau kažkur ten, oi, čia kažkas tai padėjavo ir aš jau čia visą to idėjoniai, kažkas pasiskundė ir aš jau čia visą tame, kad to nebūtų, mes turim turėti tą savo stuburą, kaip sakom, ar ne, tą savo ašį nepasiduodant to senojo pasaulio kažkokiam inertiškam, chaotiškumui. Tai va, apie visą tai 9-11 dieną intuityvusis kelias nuo blokų iki klientų, dar kartą sakau, tai yra nemokamai, bet galite įsigyti dar VIP papildomai, kam aktualu, nuorodą aš įkelsiu ir jeigu netyčia kažkur kažko neranda, tiesiog rašykit. Arba man Žaneta Jūra, arba info@perkurksave.lt. Tai tiek nuo manęs, apkabinu kiekvieną. Tikiuosi, kad šitos žinios iš tiesų jūs džiugina ir keliaujam toliau į tą visą nuostabų pokytį.